Laidą pristato eilguru.lt. Dešimt priežasčių, kodėl reikia aplankyti Kaišiadoris. O Jėzus, nesitikė. Unikalus keltas, išskirtinis viešbutis. Norint čia papulti, rezervacijos reikalingos stipriai iš anksto. Restoranas, kuriame valgydavo elitas, roko koncertai ir bučiniai. Aš kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas. Nuolatos keliauju po įdomiausias pasaulio vietas. Ieškau naujų istorijų ir patirčių. Mano kelionėse pasitaiko visko, nuo nuostabių atradimų iki pavojingų situacijų. Bet todėl man ir patinka keliaut, nes niekada nežinai, kuo viskas baigsis. Jeigu važinėjate tarp Vilniaus ir Kauno, nuolatos pravažiuojate Kaišiadoris. Bet ar užsukate į šį miestą? Tikriausiai, kad ne. Beveik Lietuvos viduryje esanti vieta verta dėmesio, tik ne visi tai žino. Todėl nusprendžiau parodyti jums 10 priežasčių, kodėl reikėtų kuo skubiau nuvykti į Kaišiadorių rajoną ir ką ten veikti. Prieš atvykstant į miesto centrą, rekomenduoju išbandyti vieną unikaliausių transporto priemonių Lietuvoje. Nediduką Padalių Čiobiškio keltą, keliantį per Neries upę. Garantuoju, antro tokio Lietuvoje nerasite. Tai srovės varomas lininis keltas, kuriame nėra nei motorų, nei irklų. Buvo tiltas, tiltą nugriovė. Tada, reiškiasi, poreikis buvo labai didelis keltis ir vien šitam kaime Padalių gyveno nuo metu apie 150 žmonių. Tai tokia pati situacija buvo aplinkui, ir miestuose buvo minimum tų žmonių. Ir poreikis buvo į kitą pusės upės nusigauti kažkaip ir vat tada atsirado tą perkelį. Kasdien nuo balandžio iki lapkričio čia dirba keltininkas Gediminas Dzeventauskas, kuris savo darbą paveldėjo iš senelio ir tėčio. Daugybę metų jie darė tą patį, o tada atėjo eilė Gediminui. Turėjau gerą darbą, dirbau pramogų versle. Pramogų gyvenau, versle? Nu taip, su biliardais. Gyvenau Kaune, statėme stamą, buvo viskas kuo puikiausiai. Visos geriausios perspektyvos, bet kažkaip tai pamėčiama kažką tai. Pasirinkot keltininko gyvenimą? Jo. Wow. Žmona iš pradžių labai sukilo, iš tikrųjų tai šokas čia kiekvienam žmogui būtų. Bet paskui viskas tvarkoja, dabar mes kitaip neįsivaizduojam, tai vienas iš to, žmona vis laik būna kartu, tai, nes čia taip vienam belaukiant tų automobilių, vienas, nu čia, nežinau, yra toks žodis lietuvių, nu pušt gali, čia pilna ta žodžio prasme, vis tiek turi būti kažkoks. Gedimino šeimos namas tiesiai ant upės kranto, ateiti iki kelto jam užtrunka vos porą minučių, darbo sezono metu jis neturi išeiginių, todėl nuo ryto iki vakaro būna pasiruošęs priimti užsakymus. Neturiu galimybės niekur išvažiuoti. Bet čia tikrai? Čia tikrai. Išvažiuoju ypatingai, retai atvažiuoja vaikai. Jie moka čia pavairuoti, tai vat, tada susitvarkai kažkokius reikalus. Viskas paprasta. Trosas laiko, kad nenuplauktumėm pasroviui. Aiškias, pastumi šiek tiek jį. Tas pastumimas, kada būna priešpriešinis vėjas, tai taip lengvai nepasistumia, yra vairas, du pelekai gale. Aiškiasi, pasuki tą vairą. Gyvenam 21 amžiu, čia autopilotas, kad nereiktų laikyti. O, ir viskas procesas prasidėjo. Aiškiasi, tėkmė. Tėkmė atsimuždama į tos pelekus, keltą suka ir laiko tuo kampu, kiek turi tėkmės, reiškia, jėgos. O va šitas vanduo iš viršaus atsimuša į keltą, kadangi jis jau turi tą kampą, jį laiko tėkmė, ir jis neturi kur dingtis šitų kampų per trosą ir plaukia į aną pusę. Atgal lygiai tas pats.
Anksčiau šis keltas buvo svarbi susisiekimo priemonė tarp skirtingose upės krantuose esančių kaimų. O dabar pagrinde tai jau tapo turistinė atrakcija. Nors persikelti galima per keletą minučių, Gediminas sako, kad su turistais šis procesas trunka žymiai ilgiau. Kadangi tie 99% atvažiuoja dėl pramogos, tai visada plaukiam labai ilgai. Nu, todėl, kad žmonės aukoja savo laiką ir atvažiuoja pasižiūrėti šitą paskutinį veikiantį muziejų. Tai labai netiška, aš manau, per 2 minutės perkelt, ačiū, viso gero. Turi vis tiek išlikti kažkas atminti, kažką papasakoti. Vis dažniau žmonės pageidauja šį keltą išsinuomoti ilgesniam laikui, pavyzdžiui, vakarieniai ar kitoms pramogoms. Galima pavakare pavakaroti, išgert kavos, arbatos, nežinau, vyno taurę, išplaukti vidurį. Čia, kadangi jisai be motoris, teisių jokių nereikia, niekur nenuplauksiu. Antra priežastis atvykti į Kaišiadorių rajoną – štai ši nedidelė įkalnė, kurią labai mėgsta automobilistai. Jie čia atvyksta tam, kad atliktų išskirtinį bandymą. Unikalus dalykas Kaišiadorių rajone – gravitacinė kalva. Skamba kaip iš kosmoso kažkokio. Ir kad suprastum visą šitą reikalą, man padės Marius iš Klaipėdos, kuris čia atvažiavo kaip turistas patikrinti, ar iš tikrųjų gravitacinė kalva atlieka savo funkciją. Visa esmė yra tokia – pastatyti automobilį čia ir paleisti jį laisva eiga ir pamatysite, kas vyksta. Pagal viską, Mariau, mūsų automobilis turėtų pats riedėti ne nuo kalno, o į kalną. Tai vat priešais mūsų yra tokia lengva įkalnė ir mes ją turėtume užriedėti. Tiki? Tikriausiai. Tiki, nu gerai, bandom. Tai bandom su Mariaus BMW, pažiūrėsim, kaip mums seksis, riedėsim ar neriedėsim. Stebuklas įvyks ar neįvyks. Lipam. Reikia pripažinti, kad prieš pradedant eksperimentą klaipėdietis Marius buvo nusiteikęs skeptiškai, tačiau kai pamatė, kaip viskas vyksta, išsižiojo. Laisva eiga, Marius nieko neliečia, nieko nespaudžia, vairą šiek tiek reguliuoja ir automobilis rieda ir netgi jaučiam greitėją po truputėlį. Žiūrim, dabar čia pati tokia svarbiausia vieta, matosi labai ryškiai, kad įkalnė ir iš to vieto automobilis nesustoja. Prašom, stebuklas patvirtintas, gravitacinė kalva veikia. Nu, bravo. Klausykite, tau stabdyti dabar čia reikėtų, ne? Mes čia į kelią išvažiuosim tai jūs. Mes važiuojam laisvą eigą. O dabar vietinė kaišiadorietė Albina Keblikaitė mane vedasi į vieną romantiškiausių vietų šio miesto apylinkėse. Mergakalnis yra trečioji priežastis atvykti į Kaišiadoris. Kaišiadorių jaunimo pati mylimiausia vieta, o tie, kas negyvena Kaišiadoriuose, mėgsta čia tiesiog atvažiuoti praleisti dieną, popietę arba vakarą. Tai kas tai per vieta? Tai yra mūsų regikla Mergakalnis. Ją mėgsta ne tik jaunimas, bet ir mūsų vestuvininkai, tai tiesiog kviečiu apsižvalgyti ir įvertinti šitą grožį. Aš esu girdėjęs tokį apibūdinimą, kad tai yra pati gražiausia vieta stebėti Nemuną. Ar iš tikrųjų? Tai ne visiškai Nemunas yra, tai yra Kauno Marios, tą, ką matot, sala paukščių. Ačiū, paukščių sala? Paukščių sala, taip mes ją vadinam. Kairėje pusėje atsiveria vaizdas į Kruonio hidroakumuliacinę elektrinę. Tai svarbiausias dalykas, kad jeigu čia atvažiuojate, labai rekomenduojama, jeigu atsivežėt savo mylimą ir norit padaryti įspūdį, tai daug kas užriša žmogui akis ar mylimajam ir vedasi čia, atsiveda į specialią aikštelę, kur skirta stebėti regiklą, tą oficialią, ir tada atriša akis ir pamato tą vaizdą. Ir Mergakalnyje galite rasti tokių turistinių atrakcijų. Štai toks, vieni sako, kad tai yra pasiutusių kačių kubilas, aš sakau, kad tai yra žiurkėno ratelis, į kurį galima į vidų įlipti. Ir čia kažkokiu būdu suktis, o Jėzus, nesitikė, tik reikia pasiruošti, kad jeigu nelaikot lygsvaros ar nesate gerai pasportavę, reikia būti labai atsargiems, nes gali, matot, liūdnai baigtis. Dar vienas variantas su šituo žiurkėno rateliu.
žmonės mėgsta fotografuotis, tai atsisėda iš tai pusėj, o iš tos pusės per skylę ir fotografuoja. Kiekvienas miestas, miestelis, net kaimelis turi savo pagrindinę aikštę. Kaišiadorys turi ne tik aikštę, turi ir pagrindinį miesto fontaną ir didžiulį gražų katedros pastatą. O čia Aurelijus, sveiki Aurelijau. Sveiki. Aurelijus yra geriausias Kaišiadorių ekspertas, kuris čia kiekvieną dieną sutinka turistus. Tai visi atvažiavę į Kaišiadorys gali pasiskambinti Aurelijui, užsisakyti jo ekskursiją visomis temomis, jis apie Kaišiadorys žino viską. Valanda individualios ekskursijos po Kaišiadorys su profesionaliu gidu Aurelijumi kainuoja 10 eurų visai šeimai ar draugų kompanijai. Kasdien Aurelijaus ieškoti galite vietiniame turizmo ir informacijos centre. Gidas sako, kad pats populiariausias dalykas Kaišiadoryse šiuo metu palaimintojų paskelbto arkivyskupo Teofilijaus Matulionio kelias, kuriuo eiti nori ne tik tikintieji, bet ir dvasiniai ieškotojai. Šiaip Kaišiadorys lanko tikrai pastaruoju metu turistai ir individualus, ir turim ir grupėmis atvažiuoja, tai vienas, jeigu nepasakyt pagrindinis punktas, tai yra Kaišiadorių katedra ir Teofilijaus Matulionio koplyčia. O toliau jau tada, kaip sako, atskaitos tašką turim jo, ir tada jau bandom keliauti vėlgi kiekvienai grupiai ir amžiui ten pagal, kaip sako, pagal poreikius, pagal norą, kas ką nori pamatyti Kaišiadorių kraštą. Kita galbūt traukia dailės kūriniai, kurie yra, tai tame tarpe ir Teofiliaus Matulionio kanoninis paveikslas. Irgi jį pasižiūrėsi šalia visų kultūros vertybių. Tai kadangi turistų srautai yra nemaži, tai labai, labai džiugu, kad ir, sakysim, patys kunigai ir stengiasi, kad mūsų katedra būtų nuolatos lankoma. Aišku, savaime, kada vyksta kažkokios apeigos uždaros, kas be ko tai jinai būna uždaryta, bet šiaip stengiamasi, kad kuo didesnį dienos dalį jinai būtų atvira tikintiesiems, pagaliau, kad ir turistams tiem patiem. Žodžiu, kad būtų galima susipažinti su katedra tiem, kas nori pakeliauti, pamatyti katedrą ir pasižiūrėti jo, sakysim, architektūrą, vidaus dalykus, paveikslus ir panašius dalykus. Kitas dalykas, aišku, labai svarbus yra patiems tikintiesiems, kada jie žino, kad bet kurio metu iš esmės galėtų užeiti, sakysime, pasimelsti, arba tiesiog pabūti ramybėje, atsipalaiduoti, nes gyvenime būna visokių, kaip sako, atvejų, visokių aplinkybių susiklošiusių, tai taip, kad šitas dalykas iš tiesų yra labai neblogas. Netrukus matysite vienas populiariausių viešbučių Lietuvoje, kokia jo sėkmės paslaptis. Legendinis restoranas, kuriame valgydavo elitas, vieta bučiniams ir roko koncertams. Ieškantis tylos ir ramybės, bėgantis nuo didmiesčio chaoso, norintis pabūti su savo mintimis, plūsta į Kaišiadorių rajone esantį unikalų viešbutį Atokampis Boutique Spa. Norint čia papulti, rezervacijos reikalingos stipriai iš anksto, 2-3 mėnesius, kartais 4 mėnesius prieš turite pagalvoti apie tai, kad norite čia atvykti, pasiskambinti ir rezervuotis. O įdomiausia, kad kažkada šitoje vietoje nebuvo nieko ir apie jokį sėkmingą viešbutį nieks negalėjo net pagalvoti. Taip, čia buvo visiškai laukai, jokių tvenkinukų, jokių pastatų nebuvo, vos keli seni tokie aptriušusios sodybos pastatai, kurie net nelabai galėjo būti ir gyvenami, iš esmės. Tai, o gražu yra tikrai labai šitoj teritorijoje keista, kaip jinai anksčiau nebuvo išnaudota, nes čia ir miškas, už miško keli šimtai metrų Nemunas. Tai, žodžiu, viskas, ko reikia tobulai sodybai. Jeva yra viena iš šio viešbučio vadovių ir įkūrėjų. Jis sako, kad visi nameliai yra skirti dviems asmenims ir didesnių kompanijų čia nepriima. Poilsio Atokampyje esmė – sukurti svečiams įspūdį, kad jie yra visiškoje vienatvėje, be kaimynų ir be pašalinių žmonių. Mūsų ir pats principas yra, kadangi pradėjom nuo vieno namuko, mažo namuko, kai pradėjom galvoti apie tai, kad reikia plėstis, statyti jų daugiau, tai ir norėjom išlaikyti tą galimybę, kad būtų visiškai atoku, kad kiekvienas namelis turėtų net ir nuėjimą į mišką privatų, kad turėtų privačią teritoriją, kiemą, kur galėtų laisvai jaustis.
Aš manau, kad žmonėm pats ritmas gyvenimo labai intensyvėja, tai jie tiesiog ieško tos vietos, kur galėtų pabėgti bent trumpam išsprūstai, kas yra smagu, nes žmonės pabuoja vieną dieną, sako, nu jaučiuosi tai pasakiškai palisėjęs, kai tuo tarpu nukeliauji į kurortą ir ten atidarai viešbučio duris ir jau tu šurmuliesi. Būna užsieniečių, pagrinde tai dažniausiai būna, na, poroje, vienas lietuvis, kitas užsienietis. Esam turėję keletą ir iš užsienio abudu užsieniečius, pavadinkim, poroje. Kas įdomiausia, Islandai, va, kai atvažiuoja Islandai, tai labai, labai džiaugiasi, stebisi jie, tas kiekvieno medžio lapą nori čiupinėti, nes jiem čia taip gražu, jiem taip faina. Jie varodo, kaip atrodo vienas iš jos viešbučio namelių. Štai šis hamakas virš skardžio ir terasoje esantį vonę nuolat papuola į socialinius tinklus ir sulaukia labai daug pagyrų. Miško džiunglių apsuptyta, kad taip, tai čia žmonės gali praleisti visą vakarą, jinai yra šildoma, turi mygtuką, pasispaudus, pradeda šildyti ir, žodžiu, galima mėgautis visą vakarą. Nereikėtų maišyti, tai nėra sukūrinė vonia, tai daugiau tokio panašaus principo į kubilą. Bet taip, tai yra višnaitė to tokia. Iš esmės, jūs neturite sezoniškumo, jūs dirbat visus metus, ir žiemą, ir rudenį. Taip. Taip, ir jie galima naudotis ir žiemos metu. Vieninteliu atveju mes jos neparuoštume, na, jeigu būtų daugiau nei 20 laipsnių šalčio. O iš kitos Kaišiadorių pusės, prie kelio Vilnius-Kaunas, galite aplankyti visišką legendą – restoraną Bačkonis. Sovietmečiu tai buvo prestižinė vieta, kurioje valgyti rinkdavosi to laikmečio elitas. Įdomu tai, kad iki šių dienų restorano viduje niekas nepasikeitė. Anaip tol ne visi tai vertina. Kartais atvažiuoja, va, čia ta viskas tas pats, čia niekas nesikeičia. Aš jums aiškinu, kad virtuvė mūsų pati kokybiškiausia. Čia esmė žmogui. Na, galbūt, tokio konteksto ir išeina žmogus. Daug ir nepatenkintų, kad čia nėra kažkokių tai ekstravagantiškų, kaip Vilniaus gatvė, kur yra skruždžių takas maitinime. Čia mes norim ramybės tokios, kad žmogus galėtų pailsėti, pajusti save, galėtų pakalbėti su savo bičiuliu, su svečiu. Restorano savininkas, vietos verslininkas Romutis Paškauskas pats asmeniškai čia priimdavo įtakingus svečius. 90-aisiais į Bačkonis atvykdavo užsienio politikų delegacijos, o taip pat ir tuometinis prezidentas Algirdas Mykolas Brazauskas. Jis buvo nuolatinis restorano lankytojas. Čia mes anksčiau jam būdavom bulvinius blynus su mėsa kepdavom. O sako, atsimenu jaunystę, vaikystę savo, tai važiuojam į Bačkonis. O paskui kitais produktais mes daug, mūsų šefai daug mokėsi per įvairias programas. Pas mane buvo net Amerikos ambasada atsiuntusi iš Amerikos žinovą maisto gamybos, kuris mokė mūsų maitinimo technologijų ir kitų produktų gamybos technologijų. Bačkonyse galima rinktis arba valgyti jų legendiniai restorano saliai, arba, jeigu tinkamas oras, išeiti į kiemelį ir sėdėti čia nuostabioj gamtos apsupty, tiesiai prie tvenkinio, kur plaukioja auksaspalviai karpiai, kartais, sako, jie matosi netgi labai ryškiai, ir čia skanauti jų tos populiariausius patiekalus. Tai mano pasirinkimas yra Bačkonių top trejetukas. Pats populiariausias, mėgstamiausias klientų ir dažniausiai užsakomas patiekalas yra Bačkonių suktinis arba kiaulienos kepsnys. Vieni vadina taip, kiti taip. Ir būtent šitą patiekalą, šitą kiaulienos suktinį, čia dažniausiai užsisakydavo ir Algirdas Brazauskas. Tai tas patiekalas atrodo šitaip. Trikampės formos suktinis, bulvyčių puselės, salotos ir padažas, grietinėlės padažas. Kitas irgi labai populiarus patiekalas yra Kijevo kotletas, labai populiarus, nuo senų laikų likęs. Ir dar vienas patiekalas, kuris yra labai rimtas konkurentas šitam suktiniui Bačkoniui, tai yra Bačkonių bulviniai blynai. Dydis jų tikrai toks rimtas ir šitie bulviniai blynai yra su mėsos įdaru. Tai šitas top trejetukas dažniausiai užsakomas ir čia visada šefai yra pasiruošę pagaminti, kaip manoma, greičiau. O jeigu virtuvės klasika jūsų nedomina, Kaišiadoryse žinoma yra ir šiuolaikinių valgymo vietų. Jeigu Bačkonis legendinė vieta tarp vyresnių Kaišiadorių gyventojų, tai šitas mažas jos kelias, Fresh Taste Bistro, yra
visiškas numylėtinis tarp vietinio jaunimo. Sako, kad čia kepami skaniausi mėsainiai tarp Vilniaus ir Kauno. O gal net skanesni negu Vilniuje ir Kaune. Ir dar vienas dalykas, kuo ypatingi šitie mėsainiai, jų kaina žymiai mažesnė negu bet kuriam dideliam mieste. Mėsainis 3,50 €. Mažytis restoraniukas, kuris turi labai didelį platų meniu. Čia galite, pavyzdžiui, užsisakyti vištienos filė su bulvytėmis, salotomis, menkės filė, fish and chips, angliškas patiekalas. Kaina 4 €, karšto patiekalo kaina. Galite užsakyti kebabų, vokiškų dešrelių, koldūnų. Pavyzdžiui, koldūnai kainuoja didelę porciją 2,50 €. Man atrodo, jeigu norit sočiai pavalgyti, net apsimoka atvažiuoti ar iš Kauno, ar iš Vilniaus, prisivalgyti ir grįžti į namus. Ir aišku, pats svarbiausias meniu yra mėsainiai, jautienos mėsainis, taip pat yra vištienos mėsainis ir dar vienas toks ypatingas, kurio man neteko girdėti, kebabo mėsos mėsainis. Jeigu labai mėgstat kebabus, bet nenorite kebabo, tai užsisakote kebabo mėsos mėsainį, gaunant mėsainį su kebabo mėsa. Nors čia visada būna nemažos eilės, maisto ilgai laukti nereikia. Mėsainį pagamina per kokias 5-7 minutes. Wow! Grožio konkurse jis tikrai lenkia daugelį greito maisto restoranų. Pasižiūrėkite, idealiai, kaip iš fotosesijos paruoštas nuotraukai. Kvapas irgi nuostabus, lieka paragauti. Sąžininkai pasakysiu, burgerio ir kebabo miksas. Kebabų padažas, labai skanus kotletas, labai daug daržovių, labai sultingas. Vertas ne 3,50 €, kiek jie prašo, bet manau, kad ir 7 € galima būtų sumokėti. Jeigu atvykus į Kaišiadorius jums pritrūks romantikos, susiraskite bučinį. Čia Kaišiadorių autobusų stotyje vienas pastatas taip ir vadinamas bučiniu. Ant jo kampo vaizduojamas didžiulis ryškus bučinys. Ir vietinės porelės labai mėgsta čia ateiti į šitą vietą ir čia prie šito piešinio tiesiog bučiuotis arba stovėti apsikabinę. Tai labai dažnas vaizdelis, beje, tą kartais daro ir turistai. Pirmam aukšte visai nesenai pradėjom muzikinę meninę erdvę, kurioje bus, kaip matot, loftas, kur jaunimas ne tik iš Kaišiadorių, bet ir miestelių artimesnių ir tuo pačiu netoli Elektrėnų galės važiuoti, koncertuoti ir realiai mes stengsimės suteikti visas galimybes, nes turim žiauriai didelį kiemą. Šio bučiavimosi kampo įkūrėjas ir jaunimo centro bučinys vadovas Robertas svajoja prikelti Kaišiadorių naktinį gyvenimą ir bent savaitgalį iš čia rengti išskirtinius koncertus ir vakarėlius. Jis tikisi, kad čia galima privilioti daug žmonių iš Vilniaus ir Kauno, nes Kaišiadoryse viskas žymiai pigiau. Stengsimės, kad tikrai būtų grupės kiekvieną savaitę ir toks atgimęs kraštas. O už šito pastato dar pamatysit labai gražią vietą, darysim terasą. Labai tobula bus vieta atei tiesiog atsigert. Iš autobuso darysim kavinę barą. Ir toks bus kraštelis tikrai patrauklus, sakyčiau. Didelis tas planas. Jo. Ir vakarinė pramoga Kaišiadoryse atvažiuoti į geležinkelio stotį ir čia užsilipti ant pėsčiųjų tilto. Yra dvi priežastys, kodėlgi čia žmonės lipa ir kodėl čia ateina. Pirmoji priežastis, čia labai gražu lydėti saulę, saulėlydžio tiltas. Kita priežastis, turistams labai patinka stovėti ant šito tilto, tuo metu, kai po apačią pravažiuoja traukinys. Sako, kad tuo metu šitas tiltas virpa visas ir jausmas, kuris eina per kūną, yra nerealus. Ant šio tilto nuolat galite sutikti turistų, kurie laukia pravažiuojančių traukinių. Tiesa, ne visų reakcijos būna vienodos. Vieniems virpantis tiltas kelia juoką, kitiems baimę. Kaip įdomu, iš tikrųjų, pajūri žmonės stebi saulėlydį jūroje, skęsta saulė ten kažkur toli, bangose, o čia štai kažkur tai bėgių tolumoje saulėjimą po truputį ir pasislepia. Romantika, kai šio darysi. Kai
kitoje laidoje. Kuo ypatingas Berlynas? Kaip šis miestas tapo klubinės kultūros sostinė? Koks išprotėjęs yra Berlynas, geriausiai matosi naktį. Parodysiu patį paslaptingiausią klubą ir patį mažiausią. Va čia yra vieta, kur tu gali linksmintis, kiek nori ir niekas tavęs nevaldo. Pamatysite, kaip atrodo legendinis turkų rajonas ir, aišku, geriausi pasaulyje kebabai. Mano eilė. Baisiausia dabar, kas galėtų būti, kad praneštų, kad kažkas baigėsi. Pristato eiguru.lt.